Norėčiau pasveikinti su pirma Šiaulius, su labai kovingu žaidimu. Ir įrodė ir ne pirmą kartą šį sezoną, kad yra labai kovinga komanda agresyviai. Ir tą matome, nes mes, kiek pamenu, tai gal pirmą kartą pralošėme lentą. Ir Šiauliam leidom nuimti 18 kamuolių po savo, tai yra nedovanotina, turim kur pasitaisyti. Bet norėčiau pagirti iš kitos pusės ir savo žaidėjus, kad padarėm nedaug klaidų. Leidom savo kontroliuoti rungtynių eigą, žaidėm momentais protingai, logiškai, išlaikytai. Pritrūko gal truputį agresyvumo, Šiauliai provokavo mus mesti iš toli, metėm labai daug tritaškių, 33, metėm daug laisvų. Tai ir norim, turim snaiperių, šiandien buvo jų diena, bet neblogai bėgom į greitą. Taip kad turim kur tobulėti, kas liečia kovą dėl atšokusių kamuolių. Neblogai įsilieja į žaidimą Lukašovas, trūksta dar fizinio pasiruošimo matyti. Greitai uždūsta, bet jo sprendimai yra logiški, protingi, to, ko mums reikia. Taip kad bandysim įtraukti kuo daugiau į procesą. Ir tiek.